Sveiki. Visi mes turbūt tvarkomės savo namus, valome dulkes, plauname indus ir bliuojame kambarius. Lygiai taip pat kars nuo karto reikia susitvarkyti ir savo viešąją erdvę, socialinius tinklus. Nes kars nuo karto būtina padaryti valymą, nes koks tikslas yra būti su žmonėmis, kurie agresyviai reiškia savo politinės ir kitokias pažiūras, koks tikslas būti su žmonėmis, kurie rašo šmeižikiškus komentarus ir kitaip trolina ar užsiima tokia destrukcija. Va, aš tikrai pakeičiau savo nuomonę, daugmaž aš į komentarus žiūrėdavau liberaliai, blokuodavau tik tai tokius aršius konservatorius, kurie ateidavo į mano paskyrą ir ten dergdavosi, nes dažniausiai tie agresyvūs konservatoriai skūsdavo ir mano Facebook'o paskyrą ir rašydavo šlykščius komentarus po mano video įrašais. Bet taip pat atlikau valymą ir kalbant apie tuos, kurie save priskiria plokščiažemiams, reptilijų įtikėtojams ir kitiems sektantams. Ypatingai tie, kurie ateidavo į mano paskyrą arba po video įrašais komentuodavo, agresyviai mane puldavo, neva aš nieko nesusigaudau, neva aš kažkoks tai sisteminis ir supratau, kad su tokiais žmonėmis negali būti jokios diskusijos, negali būti jokios bendros veiklos, tiesiog be jokio pykčio aš juos užbaninau, užblokinau ir niekada gyvenime aš jau jų nebenorėčiau sutikti. Bet yra toks dalykas, pas mane vis dar komentuoja plokščiažemiai ir kiti žmonės, kurių pažiūros yra skirtingos negu mano. Aš jums duosiu pavyzdį. Aš tokių žmonių neblokuoju ir neblokuosiu, kadangi jie rašo komentarus pagarbiai ir nėra jokio tikslo tokių žmonės blokuoti. Aš iš komentaro jau galiu suprasti, ar jisai bus paskyros skundikas, ar jis ateina tiesiog patrolinti, pašmeišti ir išsikrauti. Tokiems iš karto vieta yra šiukšlinėje ir aš tikrai nežaidžiu jokios demokratijos, aš nesu dabar liberalių pažiūrų, kad pas mane gali komentuoti visi, kas nori, tiesiog gali būti skirtingos nuomonės, diametraliai priešingos nuomonės, bet komentarai turi būti rašomi pagarbiai. Va, duosiu aš jums vieną pavyzdį, kaip komentuoja žmogus, kuris yra plokščiai žemės arba bent tiki tom teorijom. Jis dažnai pakomentuoja pas mane ir man niekada nekilo mintis, nors jisai priešingos nuomonės, nei mano požiūris į žemę. Nekilo noras man jo blokuoti, anaip tol aš skatinu va tokius komentarus, kurie turi priešingą nuomonę, bet rašo komentarą pagarbiai. Bronius Pavilaitis, jūsų kanalas Matrica Lietuvoje, tai kodėl netikite pasaulinių sąmokslų reptilijomis, plokščia žemė ir melu visur aplinkui? Pavadinimas kanalo netitinka turinio ir pasaulėžiūros. Jeigu Matrica, tai triušio urvas daug gilesnis nei mums atrodo. Viską matome elektriniais signalais, o ir patys esame elektriniai energijai informacija, kuri niekur nedingsta. Taip teisingai, Amerika ir Rusija dirba kartu. Nepamirškite WEF, reiškia pasaulinio ekonomikos forumo, Great Reset, didžiojo nunulinimo. Kaip jį padaryti be karo, pandemijų, ekonomikos griuvimo? Ogi niekaip. CBCD, pandemijos, skaitmenizacija, tvarumas tiek Amerikoje, tiek Rusijoje. Prie ko čia konservai? Jie tik marionetės. Senai jau aišku, kad The Great Resetas ir abi pusės dirba kartu. Su komentatoriu galima sutikti toje vietoje, prie ko čia konservai. Taip, konservai yra tik tai pasiekmė. Pasaulyje
vyksta gana sudėtingi globalizacijos procesai ir konservai, kitaip sakant, Lietuvos administratoriai yra tik pasiekmė, plus pasiekmė dar dėl to, kad žmonės nelabai susigaudo tose procesuose, jais manipuliuoja sistemą ir jie visada prabalsuoja už tos pačius. Galbūt už skirtingą partiją, bet pagrinde balsuoja už tos pačius sisteminius. Na, taip pat jis rašo, tai kodėl aš netikiu pasauliniu sąmokslu. Deja, aš ne tai, kad tikiu pasauliniu sąmokslu, aš esu įsitikinęs, kad pasaulinis sąmokslas egzistuoja per įvairias globalistų grupės, kurios jau ima viršų virš nacionalinių vyriausybių, per bankinę sistemą, bankai, kurie primeta nacionaliniam vyriausybėm savo politiką per skolintus pinigus ir panašiai, ir panašiai. Nevardinsiu šitų grupių dabar, globalistų grupių yra begalės. Taigi, toje vietoje, kuris komentuoja, kad yra tas taip vadinamas dagabarniakas tarp Rusijos federacijos ir Jungtinių Amerikos valstijų, iš dalies jis yra teisus. Tiek Rusija, tiek Jungtinės Amerikos valstijos yra kapitalistinės šalis, o kur kapitalas, ten nėra vietos žmoniškumui. Tik galima su juo nesutikti vienoje vietoje, kad ir Rusijoje taip pat yra jėgų, kurios yra patriotinės jėgos ir priešinasi visa tam, kas dabar vyksta. Bet šiaip aš esu taip pat Rusijos kritikas, ypatingai penktosios kolonos. Ir ne tik penktoji kolona yra karinėje sferoje, kaip Prigožinas įvardino ir Šaigu, ir Gerasimovas, ir ten turbūt daugiau yra. Penktoji kolona yra ir ekonomikoje, ir bankinės rytėje, ir visose sferose. Nežinau, kiek Putinas realiai su jais kovoja, bet tikrai man kyla taip pat daug klausimų, kodėl, pavyzdžiui, jis laiko Nebulina, kuri vykdo Rusijai priešišką veiklą. Ar tai ji yra vienai par kitaip susijusi su vakarais, kodėl Putinui jį tinka, aš to negaliu spręsti. Matyt, Rusijos federacijoje yra galingos ekonominės grupuotės, galingi ekonominiai klanai ir realiausias variantas, kad Putinas tarp jų laviruoja ir veda šalį iš to kapitalizmo, kuris visiškai baigė paralyžuoti ne tik Rusijos ekonominį gyvenimą, bet ir karinę sferą. Jau vakar turbūt girdėjote, kad dronai, 20 Ukrainos dronų atakavo Pskovą ir jeigu visi čia mes galvojame, kad Rusija buvo labai stipri karinė prasme, jūs tikrai klystate, viskas gražiai atrodo ant popieriaus, bet realiai nebuvo pastatyti jokie angarai, nors jau Rusija buvo atakuota Engelso mieste, ten dronai atakavo aerouostą, kuriame Rusija laikė savo strateginius bombonešius ir faktiškai ten porą bombonešių pažeidė. Esu aš Rusijos kritikas, man ne prie širdies visa ta Rusijos kapitalistinė sistema, bet viena vertus aš pritariu taip pat istoriko Fursovo minčiai, kad Rusija yra paskutinė kliūtis globalistams į pasaulinę valdžią, kiek globalistai gali būti ir Rusijos politinėme elite, bent jie taip save priskiria. Ir Duginas apie tai yra padaręs gerus įrašus, gerus straipsnius, kad Rusija egzistuoja taip pat taip vadinama šachmatų lenta, baltieji, kurie taip pat žaidžia dvigubus, o galbūt ir trigubus žaidimus. Vieni yra Rusijos patriotai, kiti kalba, kad yra Rusijos patriotai, bet maskuojasi, o treti tai yra atviri priešai. Va tokia situacija, tai prie ko aš čia vedu, kad va tokie komentatoriai, va jis save priskiria turbūt prie plokščiažemių, Bronius Povilaitis,
Jie niekada nebus blokuojami, nes jie rašo pagarbę ir tie yra neteisūs, kad aš užsipuoliau plokščią žemės, tiesiog aš išsakiau savo nuomonę ir kada žmogus ateina ir parašo komentarą pagarbiai, tada viskas yra tvarkoje. Taip pat yra toks vaikinas ir Facebook'e yra, jis ir rašo pas mane, taip pat turi YouTube'o kanalą, Edgaras Romanauskas, taip pat jis padarė porą įrašų, kad yra plokščia žemės, bet pas manęs po įrašų paliko gana mandagų komentarą ir man net nekilo jokia mintis, kad aš turėčiau va tokius mandagius žmonės užblokinti. Taigi atsiribojau nuo agresyvių tų žmonių savo socialinėje erdvėje, labai daug aš jų užblokinau. Užblokinau ir tas vadinamas Facebook'o gyvatės, kurios tiesiog šlykščiai elgiasi. Jeigu pasižiūrėti į tuos įrašus, kuriuose šmeižimas Vaidas Žemaitis Lekstutis Facebook'e ir aš pastebiu vieną tokią tendenciją, kad komentuoja ir rašo šlykščius komentarus tie patys žmonės ir labai dėja yra aktyvios moterys. Nežinau, kodėl jos taip duodasi tame Facebook'e, rašo gana tikrai šlykščiai ir aš darau išvadą, kad jos yra gyvenime labai nelaimingos ar nepasitenkinusios ir jos tiesiog išlėja tą pykti ir tą tokį savo parodo tą purviną vidinę pusę viešai. O tokia situacija. Na, bet kas įdomiausia, kad yra ir tokių gyvačių, aš jau galėčiau pavadinti jas ir kobromis, kurios per kitus žmonės prašo, kad aš jas atblokinčiau, kad pakeičiau nuomonę, bet vėliau vis tiek jos tą daro ir deda patiktukus po mane šmeižiančiais įrašais ir panašiai. Nežinau, kodėl jos taip daro, nežinau, kodėl jos prašo per tarpininkus, kad aš jas atblokinčiau. Aš manau, kad su jų galvelėmis kažkas yra ne taip. Kaip minėjau, galbūt jos nesusiranda vyro, galbūt vyrai jas atmenta ir jos tą pyktį išlėja ant kitų. Nes tai labai akivaizdžiai matosi. Aš jums duočiau tokį pavyzdį. Va, aš pavyzdžiui, žinau, kad yra toks Šimašius, žinau, kad yra Juknevičienė, žinau, ką jie veikia, kokios jų yra politinės pažiūros. Aš žinau, toks yra Skirmantas Malinauskas ir tūkstančiai dar kitų sisteminių ir visokiausio plauko propagandistų. Bet aš neinu į jų paskiras, ar ten yra Manausko, ar į Kasčiūno, aš ten neinu, aš ten nerašau jokių komentarų ir nebandau vienaip ar kitaip ten kažką tą jų elektoratą pakeisti. Aš tiesiog juos ignoruoju ir viskas. Nesuprantu, kodėl tie, kurie man nepritarė, tiesiog pamirškit mane, ar ten kam jūs kreipiate į mane dėmesį. Rašote kitų paskyrose, tuos šlikščius komentarus matyti, esate kažkom įsižeidę ir turite kažkokių šizofreninių problemų. Yra tokie Floridoje gyvenanti Virginija Ulrich, kuri po kiekvieno video bando rašyti postus, tokius šlikščius postus, neva, nes visą tai daroma dėl pinigų ir nežinau, ar ją ten vyras nepatenkina, ar jinai ten turi kažkokių tai problemų, ar neturi ką veikti. Nesuprantu, kam komentuoti apie tos žmonės ir apie Vaidą ir apie mane kiekvieną mielą kartą. Turbūt jinai kažkaip pasitenkina to, matyt kitaip gyvenime nepasitenkina, dėl to jį turi taip išsikrauti. Ir kaip sakiau, tos etatinės kobrikės tiesiog duodasi tose socialiniuose tinkluose, dėl to aš galvoju, kad nuo tokių reikia atsikratyti, išsivalyti, užblokinti ir pamiršti, nes jos yra laiko vagis. Ir atrašyti kiekvieną komentarą, ten su jumis ginčytis, tai nuleisi visą savo energiją
faktiškai be tikslo. Lai jos gyveno, lai jos inkščia ir tom viskas pasakyta. Bet kas įdomiausia yra, gyvenime būna taip, kad tie, kurie labiausiai ten tave palaikydavo, esant tokiai konkrečiai situacijai, jie gali tapti ne tai, kad priešais, bet tokiais visiškais šizofrenikais ir pykčio pilni. Yra toksai Eimantas Alvijus ar Alvijas Killeris Facebook'e, tai pasivadinęs, kiek aš žinau, tai Jayville turbūt, kurie jūs visi žinote, dėdė. Tai tiesiog aš stebiuosi, lyg tai žmogus rašydavo gerus postus ir lindo, ir ta Jayville man rašinėjo ir išsiklausinėjo, kiek aš turiu Facebook'e paskyrų, kad čia reikėtų kovoti su tais jokšyriniais. Ir aš, kaip visada, padariau klaidą, patviravau visą savo Facebook'o paskyras, pasakiau, jį ten prašė pagalbos, kad aš kažką tai padaryčiau su tom paskyrom, kad neva jos kovai su tais jokšyriniais. Ir dabar turiu tokią situaciją, matyti, jinai valdžiusi tą skundimo Facebook'o meną ir visos mano tos Facebook'o paskyros yra dabar užblokuotas. Labai keistas požiūris, galvoja, kad na, užblokins mane Facebook'as ir jie kažką man čia tokio blogo padarys. Facebook'as iš vis yra šiukšlių dėžė, pamazgų dobė ir nereiktų rimtai žiūrėti į tą Facebook'ą. Yra Telegram kanalas, o tie, kurie nori rimtos informacijos, tenais nueina, o Facebook'e tenais faktiškai, būkime biedni, bet teisingi, yra tokie ar vienokia priklausomybė, nuo kurios šiaip reiktų atsikratyti. Aš anksčiau taip pat buvau naivus, galvojau, kad per Facebook'ą galima pritraukti daugiau žmonių, padaryti juos sąmoningesniais, bet pasirodo, aš toje vietoje tikrai buvau naivus, klydau, faktiškai labai daug sudeginto laiko, visiškai be tikslo. Na, dar norėjau jums perskaityti vieną komentarą, kuris yra paliktas po mano video įrašu, kuris parašytas rusiškai, Olga Sviderskienė. Ji tiksliai apibūdina artėjančią Lietuvos situaciją, tiksliai parašo, kas mūsų laukia, kas laukia pasaulio. Šį komentarą jie paliko po vakarykščio įrašo apie tai, kad galimai, faktiškai aš duodu 80% dronai kilo iš Pabaltijo ir atakavo Rusijos teritoriją. Situacija tikrai labai aštrėja ir kol kas Rusijos Telegram kanalus dar tas dalykas neskovojamas, bet aš manau, tai yra tyla prieš audrą. Perskaitysiu aš jums tą komentarą, nes jis tiesiog ant tiek yra gilus ir viską pasako. Tarp kitko yra toks Sviderskis, kuris skelbėsi, kad yra labai didelis Neringos Venskienės draugas, bet dabar aš matau, ką jis komentuoja po tos Jayville Eimanto įrašais, nu, tikras šlikštukas, tai jis ten komentuoja, kad aš perskaitau komentarą rusų kalba ir kaip čia jį neišmoko lietuvių kalbos. Toks pasakymas parodo, kad vis dėlto giliai viduje žmogus yra rusofobas. Koks skirtumas, kokia kalba parašytas, inteligentiškas žmogus nekreips į tai dėmesio. Jeigu aš dabar užsiciklinsiu, kad visi Lietuvoje turi kalbėti lietuviškai, galbūt aš įstikinęs, kad ta moteris kalba lietuviškai, tiesiog jai yra lengviau perteikti savo mintis, savo gimtąją kalbą. Čia yra normalu, aš taip pat kalbu angliškai, bet angliškai būtų jau sunkiau perteikti visas tas mintis, kurias aš turiu galvoje. Šiaip reikia labai labai gerai žinoti kalbą, kad galėtum va taip tiesiog kalbėti.
Na, skaitau aš jums tą komentarą ir jūs įsiklausykite. Komentaras skirtas tiems, kas supranta rusų kalbą, o tie, kurie nemoka rusų kalbos, eikite ir mokintis. Jos tikrai, tikrai prireiks. Na, įrašo. Да, терпеливые россияне. Я так понимаю, НАТО идет на ядерную войну. Gal ir išversiu aš jums, ką jinai nori čia pasakyti. Taip, Rusijos žmonės yra, reiškia, terpelyvai, reiškia, kantrus. Jie tak panimaju, NATO idėt na jadernųjų vainų. Aš kaip suprantu, NATO eina į brandolinio karo link. Неугомоняться. Так понимаю, уже бункеры англосаксы себе подготовили черти, а все остальных заодно подчистят. Уж много ненужных людей развелось. Бастуют, все, им дай. А буржуи, ой, как делиться не любят. Миллиарды душу греют гнилую, ихнюю. Да играемся, вот всей планете урок. Тряситесь теперь, будет вам и Гитлера поклонять, и бандеровцев, сколько загубленных душ за ними ходят. Россияне отобьются, а мы сгорим за сволочь всякую, которая поклоняется всей грязи. Это наказание за то, что хороших друзей столько лет не слышим, как говорил Господь Петру, который шел по воде, насбился и тонул. Что же ты, маловерный, не веришь, что слышишь и видишь? Да что за неверие свое, и поплатимся, подумать только, идут на страну с самым большим запасом ядерного оружия. Не боятся ничего бесы, как в фильме «Земля сожжена». А они, выбранные инженеры, строители и так далее, выходят и начинают строить заново все. Это американский фильм, вот он сценарий ихний, допрыгались. На, уж тей, кад пасмус вис дар ира каз гарбина Бандера, Гитлере, ир бус токе, кейп ир помока, нес, jeigу жмонес, ира токю жмоню, куре гарбина токюс нусикальтелюс, решке ю селос ира ю супувусес, ир Kadangi dauguma yra tokių, todėl čia tokia gali būti kaip ir Dievo, ne tai, kad dovana, o Dievo bausmė. Va tokia mintis yra, kad milijardieriai, kurie dabar kursto karą, ruošiasi karui, jie niekada nesupras paprastų žmonių, nes toks kapitalizmo mentalitetas yra buržujų mentalitetas, jiems niekada negana ir jie tais resursais tikrai nesidalins. Va, turbūt jie ir turi bunkerius, kaip jie rašo, ir yra pasiruošę, tikisi išgyventi, ir tikrai tik velniai gali eiti prieš Rusiją, kurios branduolinis potencialas yra vienas didžiausių pasaulyje. Va, toks komentaras, ir nėra čia ką pridurti. Va, tokie kaip Lietuvos diagnozė. Kasčiūnas, visi tie karo kurstytojai, Nausėda, Grybauskaitė, čia tie vadinami sisteminiai, bet kada tie opozicionieriai, taip vadinami naujieji Lietuvos gelbėtojai, garbina Hitlerį, čia ir Lobovas, ir ten dar viena buvo iš Šeimų sąjūdžio, aš jau pamiršau jos pavardę, kalbėjau aš apie ją savo įrašuose, taip pat nacionalinio susivienimo Sinica atstovas garbina Banderą. Tai, ko jūs norite tada iš to gyvenimo. Va, tokias yra tokelis. Na, taip pat norėjau jums dar perskaityti, ką kalba celofanas. Nežinau, kas pasigalvoje yra, bet jis juk buvo nepatenkintas, kada jį pasodino,
kada jį teisėsauga sutvarkė, verkė, kad ne už ką, jis nekaltas, nors pilna tų istorijų apie jo subankrotintas įmonės, čia sisteminių portalas aprašė, ten aibės įmonių subankrotinta, privatos man skambučiai, žinutės rašo iš Ispanijos, kad yra jis ten prisidirbęs, bet net jeigu tai būtų 10% tiesa, ką rašo dabar apie jį, apie jo tas visas aferas, jau ir tai užtenka to, kad jis turėtų būti paprastiems žmonėms kaip politinis jukdarys. Va, jis rašo, kas raportuos mano video, mes su advokatais siūsime skundus į policiją, generalinę prokuratūrą ir saugumo departamentą. Ir saugumo departamentą, va, kada jo šiknai jau va, tokie ten užtrolino, jį ten susikūrė jo Facebook'o paskyras ir jį tiesiog trolina, kaip jau trolis jis į tai reaguoja, jau ir pasitikė saugumo departamentą, kad jie čia tokie padarys tyrimą, policija pasitikė, generalinė prokuratūra. Ir gerai tada, bet ateis laikas, kada ta pati teisėsauga rimtai užsiims ir jo. Nes kitaip ir negali būti, nežinau, iš kur pas jį yra pinigai samdytis advokatus, paprasčiausiai paprastas žmogus negali apsiginti savo reikalų, kadangi advokatas ima labai daug ir dažniausiai žmogus pasiduoda, bet čia va, ant kiekvieno Facebook'o įrašo jis samdysis advokatus, tai parodo, ant kiek jis yra supuvęs viduje. Na, va, tokios yra naujienos, tokia situacija ir nėra daugiau ką čia ir be pridurti. Tiesa, dar kartą noriu jums priminti, gal kas nežino, kad Vaidas susikūrė vėl YouTube kanalą, neaišku, kiek jis gyvos, čia su YouTube'u iš vis yra neaišku, bet kada gali panaikinti paskyrą ir be jokių straikų, va, toks yra Dmitrijus Nikotinas, jo Facebook'o paskyra, jo YouTube'inė paskyra buvo panaikinta, bet ten atsiranda partizanai, kurie vis tiek jo įrašus deda į Facebook, į YouTube'ą, bet YouTube'as vis tiek vėliau anksčiau visus tos įrašus pašalina, o kanalus užblokuoja. Taigi neaišku, kaip bus čia su tuo YouTube'u, bet kas nori išgirsti, ką Vaidas kalba, užsiprenumeruokite jo kanalą, Vaidas Žemaitis jo kanalas vadinasi, ir dalinkitės visą tą informaciją, kad kuo daugiau Lietuvoje atsirastų sąmoningų žmonių. Paprasčiausiai kito kelio nėra, tik kalbėti apie tai, rodyti tas negeroves, rodyti tų naujųjų gelbėtojų ydas, jų dviveidiškumą, jų nusišnekėjimus, jų politinės tas orientacijas. Ir taip gal daugiau žmonių praregės, nes kito kelio tiesiog nėra. Tai tiek tada šiam kartui ir dabar jau tikrai iki.